Kas? O, čia geras. Wow. Oba. Taip, atvažiavau prie upės ir žiūrėkit. Šapalai. Ir jų čia nemažai visai. Tų šapalų. Pabandysim šiandien pagauti su ekstra ultralightu. Nedidukai. Tai dėl to. Pažiūrėkit, koks grožis. Geras jau turėtų būti šneršia. Žiūrėkit, kiek mažiaus. Oho, pas čia įdomu. Žuvytės. Tai va, šiaip upė labai graži. Bandysim šiek tiek pažvejot. Tai va, esu bandęs ir su spinningu, su tokiais mažais vobleriukais, bet visiškai nekibimo nesu turėjęs ant šapalo bent jau. Tai pernai metais įsigijau ekstra ultralightą. Tai va, taip, tai jau nuo pernai metų norėjau pabandyti čia šiauriai su šito spinningiuku pagaudyti, bet taip ir neįgyvendinau šito plano. Dedam kokią šviesią spalvą, šiandien šviesi diena. Bandysim 0,4 gramai avižėlę ir tantelę. Aš noriu nuo tilto pabandyti, bet ir aš, jeigu kabinčiau ar pakelčiau žuvį. Matau šapaliukus dar vis. Iškart į medį, tobulą. Iš karto nunešė. Gal reikia eiti į upę, čia nieko nebus. Šalmos, aišku, tratelę. Žiūrėsim. Viskas su kapiniai. Galim ir čia padaryti. Gal kilbuką jau ims. O, kibimas. O, turiu. O, žiūrėkit, vėl čiumpa. Atėjo. Geras. Kibimas fantastinis kol kas. O, vėl. Reikia akį nespėjau užsidėti. O, turiu. Kas čia? Šapalas. Mano pirmas gyvenime. Normaliai pagautas. Šapalą pagavau. Reiktų savo, negaliu patikėti. Aš šapalą pagavau. Aš gal nuo 21 metų bandau šitą upę pagauti. Čia mano pirmas. Reiktų savo, negaliu patikėti, šapaliuką pagavau. Nu. O, nuplaukė. Reiktų savo, šapalą pagavau. Galit patikėti. Suprantu, kad jisai mažas viskas, bet aš kiekvieną kartą į Nemuną važiuojant ir mūsų palinį spinningą bandau šapalą spinningų pagauti. Niekad nepasiseka man. Ir šiandien tai vyko. Eik, tai geras. Nedidelis, bet traukt labai smagu su tokiu įrankiu. Žiūrėsim. Tiekimės ne paskutinis. O, kibimas. Tai šakinėjo žuvis. Ten bušas. Matėt, kiek daug šapaliukų. Turiu. Bliamba, šapalas vėl. Šapaliukai. Eiktų savo, šapaliukai geras ima. O, nukrito tantą. Nieko. O. Iškart kažkas krenta. Turiu kažką. Ešeriuką. Jo. Mažas ešeriukas. Jo, man reikėjo čia su gumygais važiuoti. O, geras metimas. O. Geras. Žinau, kokiu vietu atlankysim. Op, geras metimas. Gal vibris pabandyti? Vis tiek dabar oras šiltas. Raudė. O, geras metimas, šiauriai. Davai šapaliukas dabar kalk. Tai va, oras biški jau atšalęs dabar toksai 20 šilumos ir šiauriai daug visokiausių, tai audrų, lietus lyja. Labai nesąmonė. Bet ką padarysi? Ten daug šapalų sėdė, bet aš ten nelabai darysiu. Pabandysim. Tai man
ten toliau padaryti. Na gerai, bus ir čia. Ten valgo tas bužiukus. Žinau, kur jau paskui nusivalyt koją, bet nieko. Nepagalvojau atvažiuoti su kitokiais batais. Užsidėjau pagarzuotus akinius. Tačiau geriau matyti. Užlenkinis vanduo. Čia padarysim metimą. Koks geras. Tiesiai žolės. Bet tas gerasias žolės. Reikia labai atsargiai lėtai eiti, kad nenubaidyt žuvies. Ten žiauriai veiksmas vyksta. Buvo šapaliukas čia. Kibimas. Vėl kibimas. Smarat, kiek kibimų laukia iš vienos vietos. Gali būti prasitas. Dabar vėl tamsia. Ant tamsios pagavau, tai tamsia ir bandau. Mat, geras metimas ir kiek žuvų pagavau. Turiu. Šešeriukas. Gerai, bandom. Ten, kur šapalai sėdi užmesti. Tiesiai. Kada buvo žolė? Aš turiu. Šapalą. Ešerį. Keista, kad ešeriukai jam. Čia geras! Jūs matėt? Mane supynė. Čia tai šapalas. Nutraukiau. Eik, tu sako, kokio dydžio šapalas buvo. Oras blogėja. Panašu, kad to įlys. Užsirišau avižėlę. Reikia biškį stabdį suveržti. Nes čia kas buvo, tai kažkas vau. Manau, jau čia virš pusę kyla lengvai. Bandom ten pat. Labai geras metimas. Gali būti tas didelis prabaidė žuvis čia. Bandom paviršį daužyti. Dar šiek tiek pabandysim, reikia varyti jau. Jis kyla. Ir man dar yra ką veikti šiandien. Važiuosiu kitą kartą ilgiau. Ir gal ne su vienu spinningu, o dviejais pabandyti. Ten šakinėja žuvis. Tikiuosi nenuplėšiu šitą. Labai mažai pas mane avižėlių. Reikia daugiau pasidaryti, pas mane jau klėjai sustingė. Biškiau problemos su jom darosi. Stengti šoną kažkaip mėtyti. Turi būti. Ne? Keista. Koks metimas ir ten būtent toje vietoje, skaitykim, viską valgo žuvis. Kaip ten daudai. Geras. Nuo žolių laikom. Gerai, gal ir negeras, bet reiktų kiek jėgos. Lydekiukas. Užvalo. Prariesi iki šiknos. Jau baigęs mano avižėlės tokios. Užsidėjau blizgutę. Nežinau, aš be suktuko, be nieko. Nežinau, ar jinai dirba. Aš pabandysiu. Bent jau pakrutinti tiesiog. Aišku jau. Stvėrė. Pirmų metimų. Nuėjo. Gali paviršių, bent jau taip padaužysim. Ta blizgutė. Ne vis tiek maža. Spindi. Gal ir neatsisakys. Ar ešeriukas ir šapaliukas. Įdomu, jis sukasi ar ne? Ir sukasi. Čia priekį užmės. Kažkas ant paviršiaus čiupo kažką. Aišku, su marmiškio daug daugiau šansų, bet jau dabar tenka improvizuoti. Reikia ten į kitą kampą užmest. Labai geras metimas. Ten, kai žiūrėjom, visi šapalai sėdėjo.
nenoriu prarasti blizgutės. Bijoju, kad čia yra tų šapalų. Tu spėjai prabaidžiau. Na, mailių irgi baidau jau. Tai nueisiu pasimsiu. Dar į priekį gal pamėtysiu. Jo, šapaliuką mačiau. Žemyn gal numest. Abejoju, srovė žiauriai didelė. Rašiukai ėjau, tai bus nusibaidę manęs. Šapalam pats tas. Sėdėt. Man įdomu, kas ten pirma žuvis užkybo. Ant blizgutės, ar ten buvo šapaliukas, nes raudoni pelekai, ar ten buvo šeriukas, raudelė gal. Raudė irgi tokia blizgė, tai tikrai paims. Į alkaną. Oba. Jūs matėt? Ir griaudi man jau reik namo. Aš nuo namų labai toli. Gaila, aš be marmiškės. Manau, suviliočiau čia šitą. Jau matau tolimai ir žaibus. Reik varyti. Ir kojas įsidžiovint, nes šlapeisgi. Šlapam į batus neįsiu. Įdomu, kaip čia būtų su spiningu paprastu. Paprasti masalai. O aš ten jau nebeatkabinsiu. Nedaisiu. O, kai žuvyčių. Kelių pasistėlės. Oho. Oho, o šapalas. Geras šapalas. Bet jau kaip pasislėpė. Jo, reikia kažkaip tuose žolėse sėdi. Gaunasi. Įdomiai. Kiek čia esu bandęs žvejoti. Šapalą niekad sėkmingai nepagavau. O žvejybų tai čia gal 10 buvę šitam upelį. O, žaibas. Jau parau. Neverta čia jau rizikuot. Dar kiek kilometrų laukia. O, prasideda. Ačiū, žiūrėt, ir reikėjo.